Žiūrėk čia, Spaikai. Atsiprašau. Kad pavyktų, reikia būti visai susikaupusiam. Spaikai, kad ši magija pavyktų, reikia sutelkti visą savo dėmesį, kitaip nieko nebus. Nieko negaliu padaryti. Žiūrėk. Nekreipk dėmesio, elgis kaip tikra rožiukė. Šiandien jis super duper rožiukė. Tikutaki. Rožiukė, ką čia veiki po šimt sekvestrijų? Man uodega įtvinkčiuoja, ar žinai, ką tai reiškia? Šiaip tai nenutuokiu. Vinkčiuojimas reiškia, kad mano rožiukės nuojauta kužda, kad greit kas nors nukris. Judu geriau pasiieškokit priedangos. Rožiukė lyti nežada giedra, nė debesėlio. Belieka pridurti, puikiai pagavai varlę. My little pony. I used to wonder what friendship could be. Until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun. A beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat. And magic makes it all complete. You have mine. Did you know you're all my very best friend? Mano mažasis ponis. Atsiprašau, ar viskas gerai, kibirkštėlė? Negalėjau žiūrėti, kad tvenkiny toks varlių perteklius. Varlė šokinėjo viena ant kitos. Nusprendžiau nuskraidinti tiek varlių, kiek tik galėsiu varlių pelkę. Na žinoma. Ate. Kibirkštėlė, tau ant veido kažkas prilipo. Nejaugi. Ir tai tau pakuždėjo rožiukės nuojautą? Ne, tiesiog matau. Eime, Spaikai, paieškokim treniruotėms ramesnių kampelių. Nieko sau, rožiukė išpranašavo, kad kažkas nukris ir taip ir buvo. Liaukis, ji pasakė, kad kažkas nukris ir taip nutiko, kaip tik tada, kai nukrito varlės. Sutapimas ir tiek. Man uodega, tikutaki, nukris dar kas nors. Rožiukė, liaukis, daugiau niekas nenukris. O ne, nukrito kibirkštėlė. Ar saugu jai padėti? Taip, man uodega nebetrūkčioja. Nuostabu. Liaukis. Kibirkštėlė, ką veiki griovy? Nes tai išpranašavo rožiukė. Ne, Spaikai, 2 sutapimai iš eilės gal ir mažai tikėtini, bet jau lengviau patikėti nei tvinkčiojančią uodegą pranašaujančią ateitį. Tvinkčiojanti uodega? Rožiukės nuojauta? Nesijaudink. Dabar saugu, pranašystė jau išsipildė. Negali būti, nesakyk, kad ir tu tiki šiais niekais. Aišku, kad skamba neįtikėtinai, bet ponviliečiai žino iš patirties, kad jei rožiukės uodega ima tvinkčioti, tai geriau jos klausyti. Man šlepsia ausys. O ką reiškia tai? Paruošiu tau vonę. Vonę? Kas minutę darosi vis juokingiau. Tai kaip viskas veikia? Mane aplanko įvairūs pojūčiai, reiškiantys įvairius dalykus. Jei man niežti nugarą, vadinasi, šiandien man sėkminga diena. Jei man dreba kelis, vadinasi, įvyks kažkas baisaus. O dabar tau dreba kelis? Ne, skauda petį. Tai reiškia, kad vonioja aligatorius. Kodėl tau nedrebėjo kelis? Tai ne šiaip baisu, velniškai pavojinga. Ne, kvailutė, čia mano naminis aligatorius Gamis. Jis be dantų, matai? Na gerai, supratau. Vis dar netikiu šiom ypatingom galiom. Tai tik tauškalai. Kodėl netiki, tu užsiimi magiją? Koks skirtumas? Didžiulis. Pirmiausia. Magijos reikėjo mokytis ir lavintis, ji veikia tik tavo valia ir jos dėka darai šitą konkretaus, tai ko nori, kad nutiktų. Tavo atveju nematau jokios logikos.
Labai klysti kibirkštėlė. Kartais su mano kūnu vyksta krūva atsitiktinių dalykų įvairių laikų ir jie pranašauja ateitį. Vadinu juos ansambliu. Ansambliu? Žinoma. Kaip liaukščia ausys dreba, kelis ir mirksi akys, tai reiškia, kad netrukus dangui pasirodys nuostabi vaivorykštė. Aha, kur jau ne. Oi, štai ir ansamblis. Ausys liaukši, akys mirksi, keliai dreba. Sakei, kad šis ansamblis pranašauja vaivorykštę? Ne, tu turi galvoj liauškia ausys dreba keliai, o tada mirksi akys, o dabar buvo taip. Liaukščia ausys, mirksi akys ir tada dreba keliai. Paprastai tai reiškia, saugokis, durys atsiveria. Ar nesusižeidė? Netikiu. Gerai, kai tau vėl prasidės drebulys, išgausim visą galimą mokslinę informaciją. Puikumėlis. Kol kas niekas netvinkčioja, ne? O dabar, gal kas nors? Luktelk. Ne. Gal juokauji, visą dieną jau tai tvinkčiojimas, o kai prijungiau tavo aparatą, viskas ramu. Aš jų nevaldau, taip tiesiog nutinka. Nesąmonė, kartais tiesiog reikia patikėti tuo, ko negali suvokti. Nepatikėsiu nieko, ko negaliu paaiškinti. Luktelk, šitą jaučiu. O Dieve, ką, kas tai? Tai mano pilvukas. Paprastai tai reiškia, kad aš alkana. Eime užkasti. Žinai ką, pamiršk, man nesvarbu tiesa tai, ar ne, nenori šito suprasti. Man tas pats. Gerai. Oi. Rožiukė, gal matei kibirkštėlę? Aha. Kibirkštėlė, ką čia veiki? Gal judu tyčia tai suplanavot? Ką? Nesąmonė. Šito negali būti, tikra nesąmonė. Turiu tai išsiaiškinti. Turiu. Kibirkštėlė? Spaikai, negi nežinai, kad negalima šniukštinėti ponių? Atsiprašau, bet o argi tu dabar nešniukštinėji? Ne. Atliku mokslinį tyrimą. Stebiu rožiukę moksliniu pavadinimu rožiukas, jai įprastoje aplinkoje. Rožiukas? Kas toks? Tos tvinkčiojantis pranašystės labai įtartinos ir aš atkapstysiu tiesą, taigi ša. Pirmyn, rožiukas juda. Niežti nosį. Nesąmonė, matai, jis lepias, lyg kas nors turėtų nukristi iš dangaus. Bet juk tvinkčiojanti uodega, o ne niežinti nosis pranašauja, kad kažkas nukristi iš dangaus. Tai rodo ir gal galutinai, kad... Spaikai, kur tu? Bandau parodyti tau, koks svarbus mokslinis stebėjimas. Tai daro dabar? Kvėpina gėlę. Eina sau. Kažin, ką tai reiškia? Gero, kad gėlė skaniai kvepia.
Luktelk. Šitą matau. Ausys pliaukščia, akys mirksi, keliai dreba. Luktelk, sakė, kad šis ansamblis liepia saugotis atveriančių durų. Tu tikrai tiki šiom nesąmonėm, ar ne? Tai parodysiu tau, kad nėra ko bijot, matai? Sakau, tau be reikalo bijai. Kibirkštėlė, užsukai į mano naują obuolių rūsį, šaunu, kibirkštėlė, ar tu sveika? Kibirkštėlė, leis tau padėti. Gerai, rašyk. Tvinksinti uodega. Tvinksinti uodega, tvinksinti uodega. Spaikai, negalim įsiduoti, pameni? Kažkas nukris, gelbėkitės, kas galit. Spaikai, tu per daug audringai reaguoji. Labas, obelužė, ką veiki? Nešu obuolius į obuolių rūsį, o ką tu veiki, rožiukė? Leidžiu kibirkštėlei slaptai sekti mane visą dieną. Nori pasakyti, kad žinojai? O kodėl nesakei? Kvailutė, būčiau sugadinus paslaptį. Ar uodega vis dar tvinkčioja? Viskas, tiek galiu spręsti, dabar dangus bus giedras. O ne, ką tai reiškia? Nežinau, anksčiau nesujutus nieko panašaus, kad ir kas tai būtų, tai išskirtinis įvykis. Nutiks kažkas, ko nesitikėjot. Ir tai nutiks varlių pelkėj. Ten nuvyko audruolė. O ne, ar tai susijęs su ją? Aš netikra. Eime išsiaiškinti, ar jai viskas gerai. Nurimkit, poniai, tai žinom, kad rožiukę krėtė drebulį, štai ir viskas. Rodos netikėjai šiom pranašystėm. Rodos netikėjai ir netikiu, tiesiog noriu išvysti rožiukės miną, kai sužinosim, kad viskas gerai. Gerai? Sušalai, gal reikia striukės? Ne, ačiū, man viskas gerai. Kaip manai, kas nutiko jautruoliai? Tikiuosi nieko. Žinau, tačiau kas tavo manimu galėjo nutikti? Stengiuosi apie tai negalvot. Ir aš, bet vis tiek apie tai galvoju. Gal jis sprogo? Tiesiog sprogo? Nežinia dėl ko? Taip, tiesiog bam! Oho. Žinau, o kas jei sprogo, paskui dar kartą sprogo? Ar tai įmanoma? Ar gali sprogti 2 kart? Aišku, kad ne. O kas jei sprogo, paskui sprogo dar kartą, o paskui... Liaukitės. Aš tikra, kad jai viskas gerai. Tikiuosi, tu teisi, dėl jautruolės gerovės. Pažvelkit, štai, varlių pelkė. Jautruolė. Jautruolė. Jautruolė, tu sveika? Žinoma. Koks palengvėjimas. Labai džiaugiuosi, kad viskas gerai. Atsiprašau. Žinau, kad negražu piktdžiugiauti, bet juk sakiau, kad nėra dėl ko nerimauti ir buvau teisi. Rožiukė sakė, kad jos drebulys pranašauja šitą išskirtinai pabrėžiu, kad buvau teisi. Kibirkštėlė. Rožiukė šiandien daug ką išpranašau, bet kas čia per kvapas? Bet kaip matom, nereikia tikėti tuo, ko nematai. Tuomet pažvelgas tau už nugaros, kibirkštėlė. Matau, bet negaliu patikėti. Negaliu patikėti. Čia hidra. Koks skirtumas? Bėgam. Rožiukė, greičiau. Labai atsiprašau.
Šauniai, pirmyn ant kalno. Gelbėkit. Spaikai, laikykis. Manau, mums pavyks. Bet Ružiukė vis dar dreba. Štai baigėsi. Ai, ir vėl prasideda. Jis tuoj mus pasivys. Greičiau, po vieną. Šokit. Gal žinai kokį burtažodį, kad paversti hidrą pele? Ne. O voverę? Ne. O gal jokiais mažais graužikais? Gaila. Atsispirk, pašok ir peršok. Jis labai arti. Nukreipsiu jo dėmesį. Bėkit greičiau. Ką manim dėta darytų toks drąsus ponis kaip vaivorykštė? Atakuojam! Kibirkštėlę! Kibirkštėlė privalai šokti. Niekaip neperšoksiu. Viskas bus gerai. Viskas bus gerai. Nebus. Tai vienintelė viltis. O ne, o ne. Žinojau, kad tau pavyks kibirkštėlę. Nežinau, kaip tai nutiko, sutapimas, akla sėkmė ar dar kas. Tu sakei, kad varlių pelkėje mūsų laukia šis tas neįtikėtino. Pasakyčiau, kad tai tikrai buvo neįtikėtina. Ta hidra. Rožiukė, tai ne tas. Kas ne tas? Ką tu turi galvoje, Rožiukė? Hidra nebuvo neįtikėtina, aš vis dar drebu. Matot? Ir vėl, kad ir kas neįtikėtino turėjau nutikti varlių pelkėje, mano nuojauta kužda, kad tai dar nenutiko. Bet aš... Ką? Hidra, ne šis tas neįtikėtino? Kaip tai gali būti? Kas gali būti labiau neįtikėtino? Nežinau, bet ne ji. Pasiduodu. Dėl ko? Tai kova. Nebegaliu kovot. Nesuprantu kaip, kodėl ir kas, bet Rožiukės nuojauta tikra. Nežinau, kaip jai pavyksta, bet pavyksta. Jei aš to nesuprantu, tai dar nereiškia, kad netiesa. Nori pasakyti, kad manimi tikėjai? Ko gero taip. Štai kas neįtikėtina. Kas? Tu patikėjai. Tikrai nemaniau, kad taip nutiks. Štai tikras įvykis, tai neįtikimiausias įvykis. Gerai, kad atėjai, Spaikai, rašyk laišką. Mielai kibirkštėliai. Miela princesė Celestė, džiaugiuos pranešdama, kad... Spaikai, kas sakiau apie susikaupimą? Žinau, bet kas yra Spaikai? Nesitikėjai pamatyti mane su skrybėlė ir skėčiu? Ne, nelabai. Vinkčio Rožiukės uodega, kas man belieka?
Džiaugiuosi galėdama pranešti, kad supratau, jog pasaulyje dedasi nuostabūs, ne visada paaiškinami dalykai. Bet tai nereiškia, kad jie netikri. Tiesiog reikia jais patikėti. Ir kartais tik draugas gali nurodyti tinkamą kelią. Jūsų ištikima mokinė Kibirkštėlė. Ir vėl prasideda. Kažin kas dabar nukris iš dangaus. Ką gali žinoti? Vinkčiojanti uodega? Eina sau. Išvertė Vitalija Košeleva, įgarsino Laima Štirmaitytė, garso režisierius Vitalijus Ivanovas, išversta ir įgarsinta SDI.